Iš Vilniaus į gimtąją Ukmergę trumpam sugrįžusi Milda skuba susipažinti su miesto pokyčiais ir naujienomis. O jų Ukmergė turi. Labai smagu grįžus į gimtuosius namus į Ukmergę pamatyti, kaip pažangiai čia yra tvarkomos maisto atliekos. Štai mano rankose yra maisto atliekoms skirti maišeliai, į kuriuos turėtų iškeliauti dabar dalis mišrių atliekų srauto. Į kiekvieną namų ūkį Ukmergėje tiek daugiabučių namų gyventojams, tiek individualių namų gyventojams turėjo atkeliauti du ritinėliai iš tokių oranžinių maišelių, į kuriuos turėtų būti metamos įvairios lupenos, grūžtukai, nesuvalgyti ir nebetinkami vartoti maisto likučiai. Be pakuočių labai svarbu įsiminti. Taip pat arbatos pakeliai, kavos tirščiai. Taip pat oranžinius maišiklius galėtų keliauti kambarinių gėlių nudžiuvusios dalys arba tos, kurių nebeketiname auginti ir niekas kitas nebeketina. Taip pat riebalai suterštas popierius, popieriniai rankšlašiai ir servetėlės. Maisto papildai, jeigu turim tokių, kurių jau irgi nebegalime naudoti, tai maisto papildai taip pat gali būti išmetami į šiuos oranžinius maišelius. Jei kiltų klausimas, kur dėti sriubos ar kitų maisto produktų su skysčiais atliekas, pagalvokite apie logišką atsakymą. Ir stiklainis, kuris kelia ne vienam nerimo, ką daryti su ar tai sugedusiais agurkais, arba tuo, kas lieka, o tai ką mes darom. Tiesiog skysti nupilam į kriauklę. Nemetam jokių būdų su stiklainiu. Tai dabar tai, kas liko, dar jeigu ten yra kažkokio skysčio, galim nusunkti. Kuo mažiau skysčio bus šiukšliadėžiai, tuo mažiau reiks skysčio vežioti visiems. Atliekas tvarkantis specialistai, kaip anekdotą pasakoja tikras istorijas, kad žmonės ir stiklą rūšiuoja kartais su visu stiklo turiniu arba į mišrių atliekų konteinerius meta, net nesuktus stiklainius įvertinę, kad tai, kas yra viduje, yra sugedę ir štai mes kartu su visu stiklainiu turim atlieką. Kažkaip sugebam vazos neišmesti, o stiklainį išmetam. Taigi tie patys dalykai. Pakuotės, ne, jos neturėtų keliauti oranžinį maišelį. Kavos kapsulės, kurias yra iš principo pakuotės, irgi neturėtų čia keliauti. Nuorukos, tabako gaminiai, tikrai ne. Taip pat vaistai. Vaistai neturėtų nei unitazą būti nuleidžiami, nei kaip mišrė atlieka šalinama, nes arba ir į maišelį, ir ne į maišelį, jie turėtų keliauti tik į vaistinę. Avokadai. Na, sugedo net netidaryti. Kas nutinka ir su salotų lapeliais įvairiais. Nusiperka maišelį, pasikeičia planai ir nebepanaudojam. Tai reikėtų juos išpakuoti, įvertinti, kokias mes pakuočių atliekas turim. Tai reiškia, turim plastiko atlieką, turim popieriaus atlieką, rūšiuojam juos į pakuotėms skirtą konteinerį. Šiuo atveju yra apibendrintas, plastiko ir popieriaus pakuotės keliauja į vieną. Na, o tą vaisių, kuris jau nebetinkamas panaudoti, metame prie virtuvės atliekų. Namuose tų atliekų neatsiras daugiau, tiesiog mums šį oranžinį maišelį užteks įkomponuoti į jau turimą šiukšliadėžę, skirtą mišioms atliekoms, tik tai ten įtalpinti du maišus vietoj vieno. Tūrisgi bus tas pats, o vėliau šitie maišeliai tvirtai užrišti, nukeliavę kartu su kitomis mišriomis atliekomis į mechaninio biologinio apdorojimo gamyklą, bus atskirti, nes bus ryškus, nesupainiojami su kitais maišeliais, kuriuos paprastai naudojame, ir nukreipti kompostavimui. Iškart nuraminsime visus, kurie gali jautriai sureaguoti į plastikinių maišelių dalijimą. Šie oranžiniai maišeliai bus išimti iš komunalinių atliekų srauto ir perdirbami.